Labadiena, esu čia kartu su Dmitrijum Skinderium, kuris buvo Tikhanovskojo štabo narys, bet pamatė Lietuvoje, kad ją supa Lukašenko žmonės, spectarnybų žmonės, jis atsitraukė nuo to štabo. Vėliau, kai sužinojo, kad ES skiria beveik 200 milijonų eurų, 200 milijonų, Amerika skiria 180 milijonų Baltarusijos pabėgėliams iš Baltarusijos į Lietuvą, į Europą. Ir kadangi nežino nei vieno žmogaus, kas tuos pinigus gavo, pradėjo aiškintis. Žinoma, daug savo informacijos pateikė tik tokia. Aš taip pat kreipiausi į Europos komisiją, Europos parlamento, į prokuratūrą Lietuvos ir Europos, kad duotų atsakymą, kur tie yra pinigai, kaip jie panaudoti. Ir įsivaizduokit, po to Dmitrijus Skinderievas gauna pakvietimą iš migracijos departamento, kad mes tau norim atimti pabėgėlio statusą ir grąžinti atgal į Baltarusiją. Ką tai primena jums? Ar neprimena tai, kad taip pat buvo pasielgta ir su politiniu kaliniu Nobelio taikos premijos laureato Kubiliaus vyriausybė kartu su Šimašium išdavė Beliacką, paskui verkė labai, net Europos parlamente gailėjosi ir verkė. Nesigailėjo, kad išdavė, bet kad Lukašenka pasodino, bet pagal jų pateiktą informaciją. Dabar jūs prisimenat, kaip Pociūnas irgi bandė įsiaiškinti, kaip anksčiau Baltarusijos pinigai, Europos pinigai ir Amerikos skirti Baltarusijai nepasiekė Baltarusijos. Ir Pociūnas Vytautas bandė įsiaiškinti, būdamas saugumo departamento vadovu, ir jau su tą schemą atskleidė, tai Lietuvos saugumo departamentas išsiuntė į Gardiną ir ten jisai, mano manimu, bendrom pastangom su Baltarusijos spectarnybom ir Lietuvos buvo išmestas per langą. Štai pažiūrėkit, aš sakau tau, Dmitrijau, parodyk save. Tau tas pats gresia, nes mūsų tarnybos labai bendradarbiauja su Lukašenkos ir net Putino tarnybom. Ir čia vat įdomu, aš nenustepčiau nei kiek, jeigu tu irgi iškristum jau Lietuvoje per tokį langą, jeigu po fūrą patektum, arba tu kur nors vienu žodžiu kokiam prigertum upelį, ar panašiai. Va tokia yra situacija. Viešinu šitą dalyką, garsinu. Ir jeigu kas atsitiks su Dmitrijum Skinderiu, žinokit, kad čia Lietuvos spec tarnybų darbas. Man visa šita situacija, kadangi buvęs, esu paskutinis Sovietų Sąjungos politinis kalinys, žinau ne vieną disidentą, kurį nužudė, tiek kunigą Lauriūną, tiek kunigą Juozą Zdebskį, Rusijos spec tarnybos, lygiai taip pat man primena tokią pačią situaciją ir dabar Lietuvoje. Darbuojasi ranka ranko. Taigi, Lietuvos žmonės, matom, kad Tikhanovskai nieko nepadarė dėl, kaip ir jie tvirtina, dėl pabėgėlių ir nei cento jiem nedavė iš Baltarusijos, kaip teigia, gal mes vienas kitas koks yra, nežinom, o tuos pinigus įsidalino jų ratelis, artimas Tikhanovskai. Aš manau, nebejoju, kad nukrito dalis ir be abejonės Lukašenkos spec tarnyboms. Taigi, gyvenam gana sudėtingu laikotarpiu. Ir dar viena detalė. Aš paviešinau šitą savo laišką, kadangi kreipiausi į Amerikos prezidentą per jo pasiuntinį Kaulą, su kuriuo buvau sutikęs. Gavau atsakymą, kad laiškas gautas ir labai domina į tą informaciją. Ir jisai sako, klausykit, mes dedam pastangas, kad išlaisvinti politinius kalinius, o jūsų valdžia juos grąžina atgal, kad pasodintų. Ir paskui kaltina Lukašenką, kaip ir su tais balionais. Patys čia kontrabandą turėjo, gal ją organizavo, o kaltas buvo vien tik Lukašenka. Matom, kas vyksta šitoj kabutėse demokratinėje Lietuvoje. Panašiai kaip ir Baltarusijoje. Taigi, gerbėmieji, žiūrėkit, palaikykim Dmitrijų, palaikykim Jakovą ir aš manau, kad tikrai, jeigu mes paviešinom ir tas įrašas bus labai išplatintas, bijos Lietuvos saugumas jį paprasčiausiai nužudyti.